dabar buvau masažė ir pagalvojau, kad kaip masažas kūnas žmogaus toks pat keistas kaip ir gyvenimas. Tau gali skaudėti koją, bet problema nugaroj. Arba gali skaudėti nugarą, problema ten pėtyje. Ir taip pat gyvenime, ne visada problema ten, kur skauda. Kaip ir versle, kaip ir santykiuose. Dažnai viskas yra subtiliau. Tai yra... Viskas sąveikiauja iš vien. Yra sinergija. Ir kūnas taip pat turi būti sujungtas. Persvosta kažkokioje vienoje vietoje, nebeveikia koja arba ranka. Nu, ne mano atveju, bet aš žinau tokiu atveju. Taip pat visur mūsų gyvenime reikia matyti visą bendrą vaizdą. Neužtenka apsiribuoti ir sakyti, nesvarbu, aš va čia tiek, aš mažas žmogus ir man gana. Tai vat mankštinkit, draugai, ne tik kūną, bet ir protą. Bet ne tik protą, bet ir kūną. Dirbti iš savo psichotipų. Čia ne kaip, o čia, ne tai, kad kaip, tu neturi jokios kitos galimybės užsidirbti normaliai, ne pagal savo psichotipą. Čia klausimas neteisingai suformuluotas, jis geras, bet neteisingai suformuluotas. Tiesiog jūs turite sakyti, atpažįstu savo psichotipą, tada jį uždirb daug. O taip. Nusivizduokite, jeigu aš esu toks esu, dabar mane uždaryti į ofisą ar ten kažkur, nusibrandat, ar aš uždirbsiu daug. Tai aš neturėsiu nei motivacijos, nei energijos, nieko. Arba atvirkščiai, kas mėgsta ofise, jį pasidaryti į mano vietą. Tai yra kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro problemos. Suprantat, kad tai yra problemos, ne džiaugsmai. Jei manęs skambina Virginijus, kaip fainai, pas mus 50 žmonių prisijungė mokymus. Mesgi nekalbam, o kodėl ne 100? Suprantat? Taigi va taip, man gyvenimas va toks. Taigi kitas sakys, nedaug dieve gyventi Virginijų kaip tu. Nes jo kitoks psichotipas. Todėl jūs būtinai turite identifikuoti save, kas jums daugiausia patinka, kas padaro laimingus. Aš daviau 3 tipai. Bent pagal juos pradžią, toliau, tos vertybės, visus. Aš noriu to, bet žiūrėt, kad jūs nedarot. Noriu numest svorį, eisiu, nupirkau. Ta, žiūrėkai, būna labai gerai. Būna, sako. Reikia pradėti bėgioti. Ai, bet šiandien nebėgsiu lietus. Okei, rytoj. Rytoj geras oras, bet kai neturiu sportbačių. Reikia sportbačių. Nuvažiuoju sportbačių. Šitie patiko, nėra išmiros. O kada bus? Už savaitės. Už savaitės pradėsiu bėgioti. Atvažiuoju sportbačius, nusipirkė, reikia ir treningą. Tą sportinę aprangą. Ateini, o, pilki kelnes, suduokit pilką viršų, nėla pilko viršaus. Ašgi nepirksiu. Man reikia. O kada bus? Už savaitės. Gerai. Jūs suprantat? Niekada nepradės žmogus bėgioti. Todėl aš prašau visų, pradėkit dabar analizuoti savo psichotipą. Dabar. Nes tai, ko greičiau padarysite, tai to greičiau nueisite, kur linksmiau gyventi. Ir čia žinot, kur yra sunkiausia dabar mūsų psichikai startuoti. Nes jūsgi negalot jokio garanto iš nieko, kad jums pavyks ir tikrai bus geriau negu dabar. Žinot, kol mes bijom naujovių, nes gali būti blogiau. Nes mes gyvenime visi turėjom patirtį, kada darėm kažką, ko nesupratom ir nežinojom, ir buvo skaudu buvo. Ir jūsų pasąmonė susiformavo ir saugo jūs toj komforto zonai, kad neįsišoktumėt. Ir todėl visi nauji dalykai, jeigu jūs save išmokinsite, jūsų vertybė bus naujovė ir kaifas, jums teikti malonumą ir dvasinį orgazmą. Kaip teikia kažkam sėdėti ir kentėti, komforto tai zonai, kuri ne komforto zona, ir ten gauti dvasinį orgazmą. Kiti nesugeba gauti dvasinį orgazmą nuo man vėl nesiseka, mane vėl pavedė, mane vėl apgavo, vėl ta, taip ir žinojau, jiem ne tas kaifas ir atėna visi, sako, okei, matai, tu toks nesėkmingas, tau ir ten vaikystė, jie net nuo to sugeba gauti. O čia ir yra laisva valia pasirinkimas, kaip norit, taip ir gyvenat. Norit kentėti, kentėsit ir kaifosit, skūsitės ir kaifosit, norėsit, uždirbti milijardus ir skūstis, bus ir taip, kaip norit. Bet čia tas yra mistika. Bet vėlgi, aš rekomenduoju visgi žiūrėti save, nes jūs tie žmonės, kurie nori rezultato, nori kažkur nueiti. Virginijau? Dar
Padarom tai, visi Alianso partneriai, noriu padovanoti jums dviem, kas daugiausia suris bonusas taškų, už aktyvumą, už visą veiklą, mes viską matom, stebim, kaip jūs dalyvaujat susirinkimuose, kaip jūs ateinat į susitikimus, ką jūs darot, mes matom ir du bus apdovanoti 30 dieną. Būtinai atvykite, tai irgi jūsų aktyvumas ir aš asmeniškai teiksiu jums ką nors gero, naudingo.